Nes jis kubik turi laiko. Nu, bet reikia greičiau. Čia pusę litro. Negalima išpilti. Pilsit, nors biški. Išbėgo viskas. Išbėgo žemė. Galit padėti butelį ir eiti iš naujo startuoti. Jeigu dar kartą išpilsit visą komandą, nulis parašysit. Ne, nu taip įstatymas yra. Bet iš bankos, iš bankos jis toniau geriasi. Neduoda. Specialiai padėta buvo, specialiai. Ir nesiskubik, turi laiko, išgersi iki ryto. Ir visko nemožno. Iki ryto gali būti paliavo. Vietinį krepšinio komandą laimėjusi prieš svečius ateina atsiimti prizo. Kasparai! Komandos kapitonas, ateikit prie manęs. Давай, пинцов! Давай, пинцов!